Sveikinam Klaipėdą. Sužaidėm tokias prastas rungtynės, ypač iš kovojimo srities. Vėlgi akcentavom labai jų 13 atkovotų kamuolių. Prieš tai rungtynėse buvo 20 pliuso, bet aišku, atvažiavom be kai kurių žaidėjų ir manau, kažkiek tai logiškas. Sužaidėm sunkias rungtynės Vitorijoje. Kelionė kitą dieną, Neptūnas sėdi čia dvi savaitės ir ruošiasi, mums tikrai atrodė šviežesni, alkanesni ir nemanau, kad čia atsitiko kažkas jau didelis įvykis. Tik tiek labai skaudu, kad pralaimim tais pačiais būdais. Vėlgi, sakau, kažkiek tai trūksta ambicijų. Ką jau minėjau, daug kartų šiais metais ir labai nemalonu dėl kai kurių pralaimėtų personalinių dvikovų, kur atrodo, kad tikrai turim pranašumą ir gaunasi, kad didžiuliai skirtumai įmestų taškų, kalbant apie personalinės dvikovas. Bet sakau, šiai dienai yra taip, kaip yra. Nelabai mane šitas pralaimėjimas jaudina, kad nesugebam padaryti baudų visą sezoną, kuris sustabdytų varžovų spurtus ir taip toliau. Lygiai taip pat pralaimėjom Vitorijoje, kaip daėjo iki 4 taškų nesugebam padaryti baudų, šiandien daėjom iki 6 taškų nesugebam padaryti baudų. Aišku, apie pataikymo procentus baudų ir tritaškių labai sunku šnekėti irgi. Tai padėtų tikrai, bet krepšinis dar yra labai aibė detalių, kurias tu gali kontroliuoti ir pataikymo procentas nėra viena iš jų. Taip tiek. Taip, aš galvoju, kad vis tiek svarbu būti nepralošti išvežumui. Aišku, sakau, nuo to momento, kaip išvyko Voltonas, labai svarbu, kad Rokas gautų, bet, žinote, sakau, Rokas čia yra tam, kad padėtų, o mūsų į priekį turi temti lyderiai. Šiandien mačiau ir jūs matėt seną gerą Neptūną, kovojantį nuo pradžios iki galo, agresyviai besiginantį, bėgantį, varžovą baudžiantį už jų klaidas. Ir mums tos rungtynės, kaip ir buvo, labai svarbios. Mes dvi savaitės neturėjom rungtynių ir gyvenom su to praėjusio Karaliaus Mindaugo taurės savaitgaliu, taip kad dabar manau, kad atsistatėm visų pirma prieš save, visų antrą prieš savo fanus, prieš savo miestą. Tai tiek. Turbūt prisidėjo. Viskas. O dėl Karaliaus Mindaugo nes atrodė labai silpnai, ar tai su fiziniais krūviais buvo nepaskaičiuota, ar veteranai buvo pavargę, nu, tai dabar per kiek laiko tik priežastis taip apmatė, dėl ko spik. Ir tas, ir kas blogiausia, kad mes po to nebelikom komandą. Išsidraskėm, apsipykom ir kas ko neturėtų būti. Kaip tik turėtų būti išlikti komanda po sunkių momentų, bet po to pailsėjom kelias dienas, tada užsidarėm salėj ir laukėm šitų rungtynių. Taip kad nuotaikos dabar yra geros. Bet kalbant apie Neptūno žaidimą prie Žalgirį, į akis krenta didžiulis jūsų komandos pražangų skaičius, aišku, tos pražangos yra svarbios kovojant prieš tokią komandą. Ar tai yra kelias nugalėti tokią komandą kaip Žalgirį, neleisti pelnyti lengvų taškų ir versti tuos taškus rinkti nuo baudų metimų? Tokio plano kaip ir nėra, tik žinom, kad su Žalgiriu negalim eiti lenktynės, bėgti ar bandyti už juos būti fiziškesniais kažkokiais, tai turim kažkur atiduoti, šiandien susirinkom per daug, man atrodo, pražangų, tokios pražangos, kur gavom, kai jau turėjom 4 komandinės, tai jau čia tikrai nebuvo rungtynių planas. Bet šiaip tai taip, kiekvienam kelinį išnaudodam pražangas gana neblogai ir neleidom Žalgiriui pelnyti taškų, išskyrus tas pražangas, kurias susipadavom po bonus. Dar apie Džirai Grantą, jis ten buvo susijęs su šono, nes kažkas jam buvo, ar tiesiog momentinis ten kažkoks?
Ne, ten momentinis paprasčiausia vyriška kova, alkūnė. Alkūnė tikrai šiandien noriu pagirti tiek Žiūrajų, tiek visus vyrus, kurie visi šiandien kovėsi, visi 12 išėjo, kovėsi, ko trūko Vilniui. Karaliaus Mindaugo, žinot, mes galim pralaimėti ir Žalgiriui, mes galim pralaimėti ir Pieno žvaigždėms, bet mes turim pralaimėti kovodami. Tai visų pirma, šiandien matėm kovą, matėm azartą, tai to tikiuosi iš savo komandos ir ateity. Simas gali, kad žaidė jau negu Žiūrajus Grantas, ar tai dėl amerikiečių pražangų, ar tiesiog, nežinau, nusprendėte jį šiek tiek mažiau? Ir tas. Ir visų pirma, Simas gana neblogai įėjo, visų antrą Žiūrajus pasirinko baudų, taip kad kažkokio tokio plano pirminio nebuvo. Kaip tik šiandien galvojau, kai sužinojom, kad nežaisi Jankūnas, kad labiau reikia žaisti mažų penkitų. Suprantu, kad šitos rungtynės už Žalgirį buvo labai svarbios emociškai, tačiau negalime nežiūrėti į tai, kas laukia ir trečiadienį su Jeruzalės FBL. Kiek likot patenkintos tuo, ką parodė komanda, žiūrint tai, koks svarbus mačas laukia su FBL? Likau labai patenkintas šitom rungtynėm, bet kitos rungtynės bus jau kitos rungtynės, kad kažkokios dvejonės įsisklaidė, atrodė, kad po Karaliaus Mindaugo taurės, kad nemokam žaisti ir nesam komanda. Šį kartą buvo atvirkščiai, taip kad dabar nuotaikos šiek tiek pagerėjo, bet kitos rungtynės bus kita istorija. Tomas Galinkaitis vasarį strigo savo žaidimu, Deividas Gailius, Karalius Mindaugas, kuris turėjo neparodė, kad nuo dar. Kai pamatė jų žaidimą šiandien, vėlgi kažkiek ramiau yra? Be abejo, visi tiek jūsų dominėti, tiek Simas Galdikas, tiek legionieriai, tiek tas pats Paulius Dambrauskas gynybui, na, šiandien visi davė kažką komandai ir dabar tai džiugina, pažiūrėsim, kaip bus trečiadienį.